Labą dieną. Šiandien su jumis klubas Fishing in Style ir esam, kaip sakoma, Dzūkijos jūroje. Dusė prieš mus. Tai va. Dusėje žvejojo antrą kartą. Neatsimenu, kada žvejojau pirmą kartą. Iš tikrųjų labai nesisekė. O šiandieną mūsų tikslas yra ešerys. Vadinamas tas čepsintis ešerys. Ką tai reiškia? Kad mes žvejojom, va galim pamatyti 15 metrų gylyje. Tuoj vat operatorius parodys. Vienu žodžiu 10, kiek čia 12 gal, ne? Nu vienu žodžiu, tu žvejoji 12 metrų gylyje, ne, ir gaudai tą ešerį, kuris yra medžiojantis. Tai pavyzdžiui, jeigu žvejoji 15 metrų gylyje, o ešerys būna 6 metruose, būna visiškai paviršių išeina ir reikia jį gaudyti, ta prasme, viduriniuose vandens sluoksniuose, bandyti suvilioti visokiais būdais. Aš esu šiandien ką pasiruošęs ir ką bandysiu. Tai vieną meškerę pasiruošiau vobleriais. Tai gaudysiu vobleriais grinai, bandysiu, kuris neria ten 2 metrus, bandysiu ištvičinti, ta prasme, pakilusi ešerį, kuris čiapsi. Kita mano meškerė yra tail spinneris bus. Bus tail spinneriukas. Tai jeigu nekips vobleriu, bandysiu tail spinneriu. Ir dar viena meškerė, tai yra tiesiog guma. Tai yra čia buraška. O, parodys. Mano mėgstamas tendemas. Tai yra čia buraška apačioje arba galvakablį galim. Nes jeigu vidurinė vandens sluoksnį gaudai, esmė yra kokia. Gaudant vidurinę vandens sluoksnį tikrai netiks tokios sistemos kaip džigrigai, poternosteriai, karolinos ar dar kažkas. Reikia dėti arba čiuburašką, arba galvakablį, nes mūsų tikslas yra užmetus, ta prasme, kada, pavyzdžiui, kokių 15 metrų gylis, užmetus visus masalus pratraukti 5 metrų gylyje, 10. Nu, priklausomai reikia stebėti, kurioje vietoje ešerys yra, echolotų. Kalbant su vietiniais, Dusėje echolotas nebūtinas. Yra esmė kokia. Čia labai yra geras indikatorius, tai yra žuvėdros. Ir išplaukus Dusėje gali tiesiog ir neturėti echoloto. Gali tiesiog plaukti ir stebėti, kur yra žuvėdros. Nes esmė yra kokia. Mes pamatome žuvėdras, kurios skraido virš vandens, tai reiškia, kad ešerys yra iškėlęs mailių į paviršių ir gaunasi vienas kitam padeda. Ešerys maitinasi ir žuvėdra maitinasi. Ir taip galima plaukyti visą dieną ir gaudyti tą plėšrų ešerį iškyrusį, kuris maitinasi. Tai va, tiek apie tą Dusę ir bandam žvejoti. Ar mes pagausim ar ne, tikrai nežinau. Nu, tiesiog pasiruošėm gan stipriai. O kaip seksis, žinot, žuvis yra žuvis ir čia gali ir nieko nepagauti, gali pagauti ir bus matyti. Jeigu pagausim kažką, tikrai papasakosim, kaip kibo, kas geriausiai, koks maslas geriausiai veikia, koks būdas ir taip toliau, kad gal jum padėsim ateity taipogi pagauti tą ešerį. Tai va. Tai tiek žinių kol kas, ačiū ir bandom žvejoti, o kas kaip mums seksis, papasakosim eigoje. Na štai kolega pasikabino ešerį. Vienu žodžiu įlimį. Gražus traukimas. Oi, ten va, aš su mano valu dar netyčia susirinkom valus. Nu nieko, viskas čia gerai. Va. Taip, tokie nedidukai, nu ta prasme, ten ne kilograminiai, bet smagus, ešeriukai 105, 200, 300 gramų. Tai, ta prasme, norint pasportuoti, yra aфиgenas dalykas, kosmosas tiesiog. Liuks. Tai va, gaudom toliau ešerius ir norėjau papasakoti, kaip ta prasme gaudant su, leiskim čia burašką, ne, vidurinio vandens sluoksnį, kaip pasigauti reikiamą gylį.
Daug kas klausia, tai prasme, įsivaizduokit, yra 10 metrų, ešerį radom 4 metruose ir kaip paduoti 4 metruose, suprantat, masalą reikėtų. Tai čia nėra iš tikrųjų sudėtinga. Reikia šiek tiek matematikos, kiekvienas tikrai tai galės pasidaryti. Esmė, žiūrėkit, kaip daro. Jeigu esame, žiūrėkit, 10 metrų gylį, atsilenkiam lankelį ir skaičiuojam. Skaičiuojam ką? Skaičiuojam sekundės, per kiek laiko mūsų švinelis ar ten volframas nusileis ir pasieks dugną. Tai va, žiūrėkit, darom tai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, 10 galima sakyti sekundžių. Ir mes dabar nusileidom, nudaleiskim, į 10 metrų. Ką tai reiškia? Kad mes per sekundę laiko pasiekėm 1 metro paskendimo gylį. Ir jeigu mums reikia į 4 metrus nuleisti masalą, tai viskas labai paprasta. Užmetėm ir skaičiuojam. Iki 4, reiškia, iki 4 suskaičiavo, mūsų masalas plus minus 4 metruose ir pradedam darbą, pradedam žaisti. Va ir viskas. Taip ir gali tada nusileisti ir į 7 metrus, suskaičiuoti iki 7 ir taip toliau. Nu tai man atrodo, čia viskas visiems ir aišku, kaip tai padaryti. Tai va. Neblogas, neblogas. Žiūrėkit, kokie gražuoliai. Arčiau, pritrauk. Parodysim. Masaliukas, unguriukai. Tai ką? Faini, faini šeriukai. Laisvė papūga. Na kągi, pietus, arbatos, arbatos svarbiškai geriam. Iki pietų, taip, apibendrinimas yra toks, kad ryte buvo suaktyvėjimas gan neblogas. Kibo ešerys pakilęs, jisai medžioja, viskas tvarkoja, bet apie kokią 10 valandą visiškai jisai nusileido ant dugno ir baigėsi visi čepsėjimai ir jokio kibimo. Tada pradėjom, suprantat, ieškoti ešerio grinai tokio, kur ant dugno nusileidęs, tai ką galim pasakyti, radom 14 metrų. 14 metrų radom ir labai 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 lėtų tokių pravedimų. Dar vieną kitą iškrapštėm, o dabar buvo taip, 2,5 valandos plaukimo, nieko nerandam, tikimės, kad bus vakarinis, bet, nu, tol, kol bus vakarinis, ieškom, nes dabar yra pietai, 12 valandų, tai vat galvojom, rasim, nerasim, bus matyti, bet praplaukėm, galima sakyti, kokių 60% ežero. Ir mailių randame, šerys neišėjęs. Mailių randame, šerys neišėjęs. Nu, tokia diena nesiseka, aišku, bet, sakau, ką atrandam, tą atrandam, tik tai ant dugno. Vieną kitą, radus didelį būrį, vieną kitą. Ir kuo pagaunam, tai džiugu ir čiaburašką. 10 gramų čiaburašką, 14 metrų gylis. Spalva neaiškinės, tai keičiam tai tokią, tai tokią, tai labai ryškų ima, tai ima natūralkę. Nu, vienu žodžiu, neaktyvus labai ešerys. Tai tiek žinių kol kas ir bandom žvėjot toliau visai kratą. Turi. Na, vėl kolega. Duoną vaizdu. Kol kas geriausiai veikia, galima sakyti, tandemas. Traukiant viduriniam vandens sluoksnį. Ešerys gražuos. Ir kaip sakoma, išduosim paslaptį, balta spalva šiandien, ne jokie čia visokį ten mandri labai. O, duopi tą kelią, šauniai, šauniai, liuks. Keturiolika nulis nulis valandų,
Nepataikėm, nepataikėm kėbimo to rytinio, ką darysi, nu, bandom, ieškom, tai iš tikrųjų praplaukė nemažai Dusios, kokie 80% varėm, bet nepagaunam, nepagaunam, ta prasme, kiek džiaugiamės ryte, tiek dabar liūdim, bet tikimės, kad vakare gal kažkas išaus. Šiaip, bet iš tikrųjų atvažiavus tiek kilometrų iš Vilniaus tikrai nenusiminėm, nes radom daug fainų, tokių gerų vietų, perspektyvių, prisidėjom daug taškų. Jeigu kas tikrai norit, pasidalinsim, rašykit į PM, dar kažkur. Būtinai pasakysim, kur, galėsit atvaryti, žvejoti, tikrai negaila. O dabar ką, radom vienoje vietoje kalniuką, tokį nežymų, tenais, taip prasme, visiškai bujelis susirinkęs, nedaug mailiuko, biškiai ešerių pakilusių. Du karošiai pagavom ir viskas, ir viskas, dar kibimai keli ir viskas, nu, ką čia meluosi, ta prasme, grybai esam kol kas ir va taip yra, bet bandysim reabilituotis, gal kažkas bus gerai, tai neišvydo. Vienu žodžiu truputį krapija, nepasakytum, kad labai daug, bet nu, kaip čia pasakys, 5 sekundės ir šlapės. Kiek čia sakė šitas šulyje 0,4 mm per sekundę. Tai va, o žuvėdras, kuris jis, matai. O. Aina savo. Vienu žodžiu pabaiga tokia, rezumė. Žiauriai papuolėm į lietų. Va taip, varam. Su vobleriu nesugaudėm. Viskas meti traukį. Čia buraška. Arba tail spinneris. Tai va, žuvį radom 10 metrų kažkur. Ir jeigu traukė 8-6, ten pagauni. O dabar labai sorry, kad daugiau nepasakojom, nes visi šlapiai iki trusikų. Davai. Tiesiant tėmą Dusios ešeriai, trumpas pasakojimas, kaip mums sekėsi vakar. Vienu žodžiu, vakar norėjom po žvejybos padaryti video. Nu, trumpa rezumė, kaip sakoma, papasakoti, ant ko geriausiai viską pagavom, kaip mums sekėsi, kokiu masalu tą ešerį geriausiai iškrapštyti, bet tiesiog užėjo žiauriai didelis lietus ir to nepavyko padaryti. Tai šiandien trumpai apie tai, kas vakar geriausiai mums pasiteisino, žvejojant ešerius Dusios ežere. Žvejojom vakar nuo 8 ryto iki 9 vakaro berods. Pačiame ryte nuo 8 ryto iki 10 vakaro ešerys stipriai gerai maitinosi, jisai buvo išvėjęs mailių į vandens paviršių ir tikrai buvo nesunku, galima sakyti, pagauti tą ešerį. Ir geriausiai ryte veikė kokie masalai, ai, dar kas be to. Nu, ta prasme, vakar mes bandėm jau pradžioje video, kalbėjau, kad bandėm daug žvejybos būdų, tai buvo voblerį bandėm tail spinnerius, bandėm čiaguraškas, bandėm galvakablius, bandėm paternosterį ir tandemą tada ir taip toliau ir panašiai. Tai vienu žodžiu, vakar ryte, dabar prabėgim per visą dieną pailiu, tai vakar ryte geriausiai kibo tandemo sistema, tiesiog meti traukė. Nes ešerys buvo pakilęs į viršutinį vandens sluoksnį, tai meti traukė ir ta prasme 5 metrų, 6 metrų gylyje, kada darėm pravedimą. Ir geriausiai veikia tiesiog va, čia buraška apačioj, su kabliu didelė kilpa. Kablis su didelė kilpa, man atrodo, čia tikrai nenuostabu visiems. Kam reikia kablio su didelė kilpa? Tai tam, kad, kaip matot, mat pavyzdukas, masalas laisvai judėtų labai. Tada jisai animuojasi labai visaip kaip norit ir yra labai paslankus. Matot, tokia šarnyrinė jungtis.
Na ir tai padeda mums kuo geriau suvilioti ešerį. Tai vienu žodžiu, ryte, kada buvo aktyvus ešerys, tai, sakau, metį traukė ir sistema tokia apačioj šarniriukas. Dar buvo nieko ir galvakablis, bet geriau čia buraška buvo. Ir nesvarbu ten kokiam gyly, nes ešerys buvo išvijęs mailių ir 20 metrų gylyje, bet jis išvijęs į paviršių ir 14. Vienu žodžiu, geriausiai dirbo, tai yra 6 gramų, 8 gramų, 10 gramų čiburašką. Tai buvo, nu, optimalus tas toks svoris. Tai va. Kokia spalva geriausiai veikia? Ryte geriausiai veikia, kas bebūtų, kaip bebūtų keista, kiek esam prisiklausę, kad kai važiavom, sako, reikia būtinai turėti skaidrių kažkokių masalų. Ta prasme, tokių į žalsvumą, į melsvumą. Tik prisipirkom, prisikrovėm pilnas dėžes visko, bet dėja geriausias masalas vakar buvo balta spalva. Kažkas toks pienas. Vienu žodžiu, balta mėlyna kažkas. No. Ir forma masalo geriausiai, kaip be būtų keista, buvo tanta. Kas tai yra? Koks tai masaliukas, man atrodo, pasakoti visiems tikrai nereikia. Tai va. Balta tanta. Būnant ešeriui aktyviam visiškai neveikia vobleris. Nežinau kodėl, bet nu, neveikia tiesiog ir tiek. Bet šio, kaip sakoma, žvejybos būdų nurašyti nereiktų. Ir labai aš tikėjau, kad bus tikrai gerai tail spinneris, kada ešerys yra aktyvus. Bet pasirodo, žinokit, ne. Bet šio masalo dar nenurašom, nes vakare jisai mus išgelbėjo. Ta prasme, kadangi pasakai visą dieną po truputį, tai papasakosi vakare kaip ir kas. Ta prasme, kaip mums pavyko su jūsų sugaudyti ešerį. Tai esmė tokia. Iš ryto, kaip jau minėjau, tanta su čiaburaška. Ir dabar pravedimas. Pravedimas labai paprastas. Užmetam, tiesiog leidžiam masalą nuskęsti reikiamą gylį, kuriame yra ešerys. Video irgi pasakau, kaip tai padaryti. Vienu žodžiu, nusiskandinam į reikiamą gylį ir pradedam sukti. Taip paprastai viskas. Va. Vienas, du, trys apsukimai lėti ir truputį su meškerės galiuku taip tik padrebinam. Vat kažkas tokio pravedimas ir vėl kartuojam 1, 2, tik, 1, 2, 3, tik. Ir ešeriai taip kibo. Toliau ešeriai kipti nustojo. Ešerys pasidarė neaktyvus, jis nusileido ant dugno ir tada prasidėjo visos linksmybės, kada reikėjo pradėti ešerį ieškoti. Ir jisai visiškai nenorėjo nieko. Bet paskui šiaip ne taip. Išbūrėm kažką, išbandėm poternosterį, išbandėm džigrigą, išbandėm Karolino sistemą. Ką mes dar tenais pabandėm? Nu, vienu žodžiu. Visokių būdų keitėm svorius, dėjom gal vakablį apačioj. Nu, ko tik tai nepribandėm, bet geriausiai pasiteisino vėlgi šarnyrinė sistema, bet jau ne tanta. O geriausiai pasiteisino tada mum flitukas. Ešerys buvo gal 14 metrų geriausiai, kiek mes radom vakar, jis taip mėgo laikytis, tai flitukas ir 10 arba nuo 10-14 gramų čia buraška ir pravedimas, grynas valiojimas, lėtas valiojimas, ko reikėdavo rudenį, užmeti, nuskendo maslas, vienas apsukimas, pusė apsukimo, tik padrebinį, vienas rytės apsukimas, pusė apsukimo, tam padrebinį, pauzė. Ir va taip va, po biškį rinko mečeris. Šiaip nekibo vakar įspūdingai apskritai. Visą dieną ir jau galvojom, kad nesiseka, nerandam, neatrandam, tai toliau panašiai, bet. Kai nekimba, tai ieškai ir kas patiko, nu, prasiplaukėm nemažai ežero, suradom nemažai perspektyvių vietų, tas džiugina. Tas yra smagu. Ir kažkur 3 valandą gal dienos, jo. Pradėjo po truputį lyti ir taip įsilijo, kad patikėkit manim, bet nu ką, namo nebėgau, žvejojom iki galo, kaip sakoma. Ir vat kažkur 5 valandą
Per labai stiprų lietų mes geriausiai ir sugaudėm, kuo mažiausiai tikėjo, o geriausiai sugaudėm vat būtent su šios spalvos tail spinneriu 7,5 gramų. Pravedimas buvo toks. Gylis. Gylis buvo 11 metrų ir metimui 8 į tokį kalniuką. Vienu žodžiu, metam tail spinnerį, leidžiam jam nusileisti ant dugno ir pradedam su juo dirbti. 5-6 ritės apsukimai veikia toks pravedimas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pauzė. Pusę sekundės, pauzyti ir vėl. 1, 2, 3, 4, 5. Pusę sekundės pauzyti ir vėl. Ir bam, ir yra šerys. Ir viskas, visas veiksmas vyko palei dugną, būtent su va tokia pilka spalva. Tai rezumė, sakyčiau, vakar tokia. Visi kibimai geriausi pilkos spalvos, baltos, pilkos, kažkas gal dar perlas, kažkas tokio. Va, ir geriausiai mūsų sugaudytos žuvės. O paskui, ką, teko nusiminėti, nes brilijom pilnus šiavatus, bet ežeras žiauriai patiko, žiauriai buvo smagu, tikrai dar kartą važiuosim, tikrai dar kartuosim. Dabar jau vat, kažką daugmaž turim užkausti kabinti. Kokiu būdu, kaip tą ešerį gaudyti, gaila, nepagavom kilogramo, kaip sakoma, ešerių ir virš. Na, pagrindas buvo taip, iš vakarą, jeigu taip bendroji sumoji, pagavom 45 vienetus ešerių, per 2 žmonės ešeriai nuo 150 gramų iki 400. Tai kaip per nekiba, kurią sakė, ta prasme, kalbant su vietiniais, kad nekimba, nekiba. Aš manau labai gerai, mes tikrai esam patenkinti. 45 vienetai ešerių, nu čia neskaitant tų mažyčių, ten gal apie 10 dar buvo, kuriuos neskaičiuojamės. Kaip sako, į vienetų skaičių. Tai va. Tai tikrai, smagus ežeras, visiems patariu tenais nuvykti, pasižiūrėti tų čepsinčių ešerių, kai jie sukyla, kai jie gaudo tą mailių, tai yra kažkas tokio, tai yra tikrai faina. Tikrai nuostabu. Ir ką, mėlyjei, neišvynojai nei odegos ir susitiksim jau ant vandens kažkur. Iki! Ate, dusiai, būtinai dar atvažiuosim geresniu oru. Tikrai ate. Labai patiko, buvo faina, gaila oras nenusisekė. Realiai, afigenai.